Dabar dar ir dairausi česnako, nu čia už galvelę 40, nu pasižiūrėsiu, gal kitur rasiu pigiau. Pensininkė Aldona sako jau įpratusi, net smulkiausiems pirkiniams skaičiuoti kiekvieną centą. Nu be abejo, o kaip kitaip, tai taip neišgyvensi. Ir tokių, ties skurdo riba gyvenančių pensininkų, Lietuvoje 100 000. Seimo socialinių reikalų komitetas palaimino prezidento siūlymą sparčiau didinti pensijas. Nuo sausio senjorai per mėnesį gautų 3 eurais daugiau, dar po metų prisidėtų dar 3 eurai. Nu nieka iš jų nebus, nieka. Tai geriau nieka tegu neduoda. Čia yra pasiekimas iš žmonių. Nu nors 10 eurų duotų. Sau tai daug pridėdavo, mažai tai mums nieko neduoda. Tačiau Seimo komitete neatsakytas liko pagrindinis klausimas, iš kur paimti ir 3 eurais didesniems pensijoms būtinus milijonus. Jeigu 30 milijonų papildomai atrastume, mes matom kitas problemas, kuriant gerovės valstybę. Anot ministro Lino Kukuraičio, dėl pensijų didinimo gali tekti mažinti finansavimą kitoms sritims. Turbūt nei viena sritis nenori, taip pat ir socialinė sritis, kuri ir taip yra labai mažai prifinansuota, tai jeigu tai vyktų perskirstymas viduje, tai reiškia, kad turėtume nuimti nuo kitų grupių, kuriams irgi augimas yra būtinas. Nausėda buvo pasiūlęs, kaip surinkti pinigų didesniems pensijoms, tačiau Seimas prezidento siūlymus vieną po kito atmeta. Jau nepritarta prezidentūros siūlymui naikinti dyzelino lengvatą ūkininkams, komitetas neribotam laikui nukėlė ir prezidentūros siūlymą labiau apmokestinti įmonių kapitalą arba dirbančius individualiai, gaunančius pajamas iš nuomos. Tokį Seimo narių elgesį Nausėda įvertino griežtai. Kai kurie nariai turi dideles individualias pajamas, arba jų žmonos turi dideles individualias pajamas. Kiti nariai turi daug nekilnojamojo turto ir staiga tapo didžiaisiais kovotojais už idėją, nors jų turtas uždirba dideles nuomos pajamas. Gaila, kad mes valstybės politiką aukojame savo asmeninės kišenės vardan. Valdančiųjų vadovaujami Seimo komitetai siūlo mokesčių nedidinti, o 40 milijonų rasti mažinant finansavimą gynybai arba tikintis, kad į biudžetą bus surinkta daugiau pinigų nei planuojama. Jeigu mes kažkam pasiūlom pastoviai mokėti, tai šaltinis turi būti pastovus ir paskaičiuojamas. Ir šešėlis, ir bendrai rodikliai, tai yra menami dydžiai. Jie gali būti net mažesni, negu iki šiol gaunami. Nausėda sako, kad jis priims Lietuvoje dar neregėtą sprendimą. Vetuos kitų metų biudžetą, jei valdantieji nepalaimins siūlymų didinti mokesčius. Šiandien matant tą apetitą, kuris reiškiamas iš įvairių politikų, finansuoti ir tą, ir aną, ir trečią, ir penktą, tuo tarpu su šaltinių paieška kažkaip vis mums fantazijos pritrūksta ir tų šaltinių niekas niekaip neranda. Tai jeigu tokiu keliu eisime, tai akivaizdu, kad biudžeto deficitas bus didžiulis ir tokio įstatymo pasirašyti aš negalėsiu. Ramūnas Karbauskis sako, kad prezidentas yra suklaidintas ir paskubėjo su griežtais pareiškimais. Tikriausiai prezidentas specialiai suklaidino. Nežinau, kad jis tai pasisakytų. Ten yra sprendimai vyriausybės, yra subalansuoti vyriausybės pasiūlymą, mes pritarėm. Prezidentui kaltinant Seimą sukėlus chaosą dėl biudžeto, finansų ministras sako, kad iš paties Nausėdos siūlymų dėl vadinamosios gerovės valstybės yra daugiau žalos negu naudos. Politiniai sprendimai, kuomet kilstelėti keliais eurais papildomai, jie iš tikrųjų pačiai sistemai teigiamo poveikio nedaro, nes sistema turi būti tvari ir prognozuojama, dėl to ir buvo padaryta indeksavimo reforma. Stambiausias užsienio įmonės vienijanti asociacija sako, kad valdžių mūšiai dėl biudžeto jau daro žalą Lietuvai. Apskritai ne tik investuotojams, apskritai verslui yra labai svarbu stabilumas. To, ko mes dabar tikrai nematom. Ramūnas Karbauskis tikina, kad kitų metų biudžetas Seime bus priimtas gruodžio 10 dieną. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.